Paklausyk, tu neapgailėtina, atsiprašau, jeigu tai pasakiau. Ašgi žinau, kad tu girdi mane. Nu nebūk tu mažas vaikas. Kas tikrai apgailėtina, popsuko, kurios klausais. Tikrai nuostabaus skonio pavyzdys mokiniams. Žvaigždė, iš sušikto teliko. Ką tu išmanai apie tikrą tikrų žmonių gyvenimą? Žinai ką, tu manęs įba tokio vadydžio. Ir vienintelis didelis daiktas, kurį tu turi, yra tavo ego. Bet ačiū Dievui, kad aplinkui yra normalių vyrų, kurie yra aukštos moralės, garbingi ir gali pasaulį dėl moters užkariauti. Bet ką tu apie tai išmanai? Viskas, ką sugebi, yra pezėti visokias nesąmonės per savo sušiktą teliką, kaip ei, koks aš nerealus, pasidarom selfie ir varom pas mane namo. Žinai ką, aš geriau mirsiu viena apsupta 10 kačių. Negu eisiu namos tokių žasinų, kaip tom balto žirgo. Aš jau seniai sakiau, kad tirti tulpių bylą yra mažų mažiausia kaila. Vis dėlto mano poza kažkokia netikra. Tragiška. Atavi, kur byla nuo stalo? Vario pėdus byla. Ai, taigi iš pat ryto atvažiavo žmogus iš rajono centro ir viską susirinko. Aš įkalbėjau, kad jisai paliktų man mergaitės nuotrauką laidotuvių rėmeliui. Gabriele, girdėjai, rytoj taip lengvai neišsisuksi, supratai? Tu. Aš. Labas. Gerai atrodai. Ačiū. Tu irgi toks pasikeitęs? Jo. Aš jau matai buvau viršų ir ten... Daug metų praėjo, ką? Kažkaip nesitikėjau, kad ir vėl šitaip susitiksim. Matai, pasirodo kažkas atveda.